Sveiki, pasimatom šį naują miestą, tai yra EasyRP, neblogas Agreeable Play servas, jau dvi dienas esu, nesidarbinu į policiją, tai ačiū labai direktoriui, kad priėmė, o dabar noriu jūs pasveikinti su kalėdom, tai tą progą paspauskite ant šito video laiką, subscribe mygtuką, ir linkiu jums gerų žiūrėjimo, ir linksmų šventų kalėdų. Yra direktorius jūsų čia? Jo, dabar yra. O mieste, ar išvažiavęs kažkur? Jo, dabar čia yra pačiam pastate. Galima su jau pašnekėti būtų. Gerai, ateikit. Gerai. A, tai galbūt galima į darbą kažkaip patekti, žinot, gal ieško tokių su patirtim žmonių, tu prasme, nes turiu patirties nemažai. Šeši mėnesiai geri. Jeigu anketą užpildytum, jeigu nori greičiau, tipo, anketą tiesiog užpildyti, pažiūrėsiu, paruošiai, tada priimt. O žodžių negalima kažkaip, kada užvausime? Žodžių irgi galiu. Tai būtų gal žodžių geriau tada? Ateikit, skordą nokiam, kovai berniu. Ne, jauką. O, opa. Senatorius. Pagrobtas policininkas. Važiuoju. Mes žinom. Be švyturėlių važiuokit. O, kokia. Ką sako? Duoda 10 minučių. Ot. Šeši, palies mane, čia palies mane, čia. Yra. Aš bėgu ties kalnu, tai nešaudykite, pamatysiu. Gerai, užfiksuoti yra... 4 įtariamieji prie pat įėjimo. Renkamės prie auti. Aš bėgu už pastatą. Matau vieną baltai apsirengusią asmenį prie tvorelės, prie tavo paminklo. Dabar taip, vienas autobusiukų, žiūrėkit, planas yra toks, tas kuris autobusiukų privažiuoji. Patilėk, privažiuoji prie jų ir tempi laiką, mes bandysim apeiti iš nukų. Ir temk laiką, bandyk kuo ilgiau temt laiką. Toliau, aš su ketvirtį einu per dešinę pusę, tu laki su tuo eini per kairę pusę. Judam, judam, judam. Temk laiką, temk laiką. Kas čia? Nešaudi, jo. Šaudo kažkas. Dabar jau šaudo, dabar jau šaudo. Vienas mandas gyvas. Eik, tu nach, nemačiau ant laiko. Aaaa, vsio, pizda. Kur čia dar vien? Čia ant laiko. Surakino mane kebrytą. Tai kaip tave, blėt, surakino, tai ką tu... Neina, peršok, what the fuck? Dėkai, dešinė pusė. Bet jo komandos ateina. Supras, peršom šaudį. Nušau vieną su automatu. Nušau vieną su automatu. Kažkaip, žinai, man po... Jie, blėt, pradeda pirmi šaudį. Gerai, gerai, po vieną, pak, nušau vieną žmogų. Bėgai ant laipto, bėgai laipto viršų. Aš čia bėgu. Nušau vieną baltai apsirengusį. Ant balto baltai apsirengusį. Kaujynės, kada čia mentos surišo. Matau laiko. Šaudam gaujinį. Matau, už busiukos lepiasi. Taigi norėjau priminti, jog nebuvo šiuo metu vyksta milžiniškas kalėdinis išpardavimas, taigi nuoti kažką įsigyti, savo norimą žaidimą ar padanuoti kalėdom, tai dabar tam yra puikus laikas, bet tai padaryti. Jei norite įsigyti prekę dar pigiau, panaudokite kodą FUKSTERIS, pirkite savo pirkinio ir gausite papildomą 3% nuolaidą. O dabar einame tiesiai prie video. Gerai, gal užkitimą, kad plėšimo yra plėtuvė, tarp paleto ir senį, taigi atvažiuoju, kolegos jau prašo pagalbos. Aš jau už pastatą rodymą. Blėt atvaro. Dabar laukia pinigų, kaip suprantu. Grobėjai. Kažkas nuo bėgės važiuoja. Kažkoks, man atrodo, matot? Ten, blėt, iš jų bus, man atrodo, pizdu. Stovėk su autobusiuku, stovėk čia. Gaudykit. What the fuck? Tai pabėgo su motociklu. Ir reikia ieškoti ar juodo geliko, kur važiuojant. Gerai, žiūrėkit, dabar aš tada lauksiu prie to už po tiltų ir važiuojant link vėlos namų. Ne, tiek mane, kur jie. Aš galiu spiglius padėti ant kelio pravažiavimo čia. Gerai, tada. Ne, pergyvenk. Gerai, gal atvažiuos pagalbą? Ponas, išjungiam variklį dabar. Direktorius nurodymus apieškoti mane iš karto jokio pretekstą. Vyko plėšimas, mes dabar laukiame plėšių. Patikriko čia aš. Jūs važiavote prašta vietą, tai mes jūs patikrinsim, nebijo, kad viskas gerai. Ponas, pas jūs ginklas, matau, yra už lėmenys. Ne, jūs dabar esate tiesiog įtariamas, gerai. Įtariamas kuo? Plėšimu. Plėšimu? Taip, nes turiu automatą dabar su savim, o vyko plėšimas. Aš turiu automatą ir tu mane įtari plėšimu. Taip, tik kai vyko plėšimas, o jūs turite automatą, ką aš dar galiu pagalvoti.
Gerai, ponas, eiskitės. Aš iš Santišioro atvažiavau. Per tą patį pusvalandį buvo plėšta parduotuvė ir paskui kažkaip jūs išnirot su savo neperšnamą lemendą ar automatą, tai išnot kažkaip. Kažkaip susiję dalykai. Aš grįžau į Santišioro. Kokia tas Santišioro? Žiūrėk, padėk apkabą savo ant stalo, aš paimsiu. O kad man grėsia? No, kolega, jai. Gero žinios, sutampa. Na, no, tai kaip tarėmės, ponas? Žiūrėk, dabar aš galiu jums patarti dalyką. Galit. Jeigu pasakai, kas dalyvavo dabar plėšime, gausiu mažesnę bausmę. O tai kas grės, aš net nežinau. Kalėjimas. Bauda kalėjimas. Jei neprisipažįstumė iki 10 metų. Arba galim bandyti jas atrumpyti. Galim padalyvauti, žinai, stavim. Tau buvo liepta. Pakelt rankas ir išėjai. Taip. Ai, čia tik plėšimą kalbat. No, no, ir tu neišėjai. Tu ne, sakai, aš... klausiai policininkų. A, jeigu apie plėšimą kalbėti, ten žinot, pašalpos mažos, kas mums paprastiem bedarbėm belieka, tai... Ir aš iškart pareigūnui pasakiau, jūs man duokit pistulkę, duokit 10 štukų, aš nenušaunu tų dviejų meksikiečių, nors labai norėčiau, ir pasu įkaitu atsitraukų, įkaitą palieku už 200 metrų. Ir man iškart tokios sąlygos buvo. Nu, tai... O įdomu, meksikiečiai gyvi. O ką tu darysi, jei mes tave į Meksiką reikalimą išvešėm su meksikiečiais? Tai ten pistoleto neturėsi. Būsi ten atsiprašant už liuzerį. Kodėl už liuzerį? Aš manau, aš ten kalėjim prasibūščiau gan greitai. Man ten... Meksikoje? Jei tau nepatinka meksikiečiai, kaip tu tarp jų prasimuši? O ką man į Meksiką? Aš ir čia vietiniam kalėjimu galiu pasidėti, jeigu aš negrįžtų. O čia ne tau spręs, kur mes tave išvešim? Nu, tai tu ir spręs, kur tau tad veš, ko tu čia manis klausytum. Taip, tu mum padėsim, mes tau padėsim, jeigu tu paskysi, kas dalyvau plėšime kartu su tavim, nes buvo viršui. Aš jums nuširdžiai sakau, aš ne to gandriko vardu nežinau. Aš sakiau, važiuojam, jeigu tu manis klausysi. Bet kažkaip, kai tu išvažiai, paskui tave bėgais nuvažiavo geležinkelio gelikas. Taip, gelikas viršui buvo juodas. Jau prikotas geliks. Jisai ten visą laiką laukia. Gerai, ką, tu turi dar kaltį, siūsti ir mane mėgsti. Ar pinigai stovė klausimas? Tai aš 5 štukas gandriukui daviau už tai, kad jis manęs klausė, o kitą pasėjau, dar turiu 2,8, nes išėmėjau iš KMA mašiną. Tai va, ten ir vis tie pinigai, kur gavau už išpirką. 2,8? Nu, pas mane ant rankų ir 2,8. O du, kur dingo dar? Blėt, aš dar sik sakau. Mašina nekainuoja tiek ištraukų. Nu tai minusai, kiek bėgau nuo metų, kiek dar radar įpės, koks 2 baudas pagavau minimo. O kodėl bėgai? O tu... Tai nesveikėjau bėgti, nes mano... Įpročio, ne kaip sakoma. Kokį mokyklo iš pamokų bėgai. O čia jau ne tau spręsti, iš kur aš bėgu ir kur nebėgu. Tu supranti, kad dabar taip šnekėdamas sakinį, tik tai savo bėdas darai. Nu, tai kad tu pareigūns mano mokyklą čia painioji, ką man dabar tavo atsakyti? Ir aš manau, mes viską įsiaiškinam, šiuo metu bus, ar ne? Maksimaliai bus, ne? Jau, šiek 10 užtek. Nu, nebent esi dažnai mums pasakyti. Teisėjai pratesiai, kad teisėja, jei nusižengt kalėjime. Čia žiūrėkit, va, lovytės yra, pasirinkit, kad yra nori. Vyrai, man reik sumuštin kokį čia ilgai žatsakyti. Paprasme sumuštin. Kas tau čia viešbutis ar kalėjimas? O tai ką, tu čia mane nužudyt nori? Ačiū. Čia už tai, kad tėjau su jums susikalbėt. Kavos, ačiū, čia be kelnių, vis čia tam sklepė. No, reikėjo apsiaut kelnės, niekas nereikia nusiaus važinėti. Nu, aš turėjau tikimybės, kad man čia net pažins. Jo, daug nori. Jo, tai ačiū labai, kad žiūrėjot, visai, matau, gavusi neblogas video. Man pačiam buvo gan įdomu, tai ačiū labai, kad žiūrėjot. Būtinai, paspauskite nuo šito video laiką, nes pasubscribe'e nepasubscribe'inkit, užsukite man iš tą serverį, yra tik neblogas, EasyRP, gero komanda, ačiū direktoriui, kad priėmė. Ir pasimatysime kitą kartą. Dabar jums sakau, ate. Taigi, norėjau priminti, jog užsuktumėte į tą geraš.com puslapį, ten galite įsigyti mano merčo, tai yra maikutės, džemperiai, podukai ir taip toliau. Tai kas įsigys į gerkite Instagram, bus jums labai dėkingas, taipogi paremsite mano kanalą tuo. Turėsite, manau, neblogą merčą. Kol kas jis labai paprastas, bet jau pas manys pamaketuoti, jeigu išėjus. Čia labai ribotas, kaip sakant, yra maketavimo stilius. Jau, bet esu kite, kam nesunku įsigykite. Dabar jums sakau, ate.